Priklausomybės – skaudi tema, kuri kaip niekada aktuali šiandienėje visuomenėje. Nepaisant statistikos, skaičių didėjimo ar nežymaus mažėjimo, tai yra ne tik individuali žmogaus ar šeimos tragedija, bet ir mūsų visuomenės tragedija, galinti paliesti bet kurį iš mūsų. Viliamės, jog šis pasakojimų ciklas padės visuomenei tapti atviresniai įvairiose socialinėse situacijose gyvenantiems asmenims, ugdys pagarbų požiūrį ir padės įveikti iš ankstinės nuostatas bei stereotipus apie priklausomybės ligą ir šios lygos paliestus asmenis ar jų artimuosius, bei skatins konstruktyvų, pagarba grįsta pokalbį tarp skirtingų visuomenės grupių. Ši tinklalaidė skirta kiekvienam. Tiek kenčiančiam nuo priklausomybės ar ieškančiam pagalbos sau ir artimajam, tiek visiems norintiems geriau suprasti klastingas priklausomybės ligas. Priklausomybė nėra mirties nuosprendis. Kelias atgal į gyvenimą tikrai yra, tačiau jis nėra lengvas, todėl ženkime juo kartu. Pirmajame ciklo epizode išgirsite Rolando liudijimą apie jo kelią į aktyvios priklausomybės tamsą, kasdienės pastangas iš jos pabėgti, bei kaip išlikti žmogumi, deformuotų santykių ir įvaizdžių pasaulyje. Prieš kiekvieną bandymą, nesvarbu ten, jau labai aš nuoširdžiai norėjau stengtis ar nelabai, aš visą laiką kažkaip man ateidavo iš kažkur tai tas kažkokia mintis ar suvokimas ar kažkoks jausmas, nežinau kaip įvardinti konkrečiai, nu reik dar bandyti. Nu, reikia bandyti ir viskas. Nu, yra dar dėl ko gyventi. Aš galiu pasakyti, ko aš kiekvieną vakarą prašau Dievo. Tai yra gan paprasti dalykai. Aš jo prašau keletas dalykų, tai yra, kad jis man duotų stiprybės, sveikatos ir išminties eiti į priekį. Ir priimti tinkamus sprendimus. Ir kad kai man bus sunku, kad jis tiesiog būtų šalia. Pirmas epizodas. Aš pirmą kartą pabandžiau ir prisigėriau, man buvo 13 metų. Pirmą kartą gyvenime paragavau ir kaip dabar atsimenu, man labai patiko. Man labai patiko, aš atsimenu ten tas vaikiškas tokios pasikvailiojimus, mes buvom su klasiokais, visa mūsų klasė buvo draugiška ir mes su klasė važiavom į tokį miškelį po pamokų. Tada, kaip dabar atsimenu, buvo dar tas 2 litrų bombaliuose, vadinamuose, ledo alus. Ir mes kažkaip va, su visa klasė draugiškai va, ten prisipirkom, ten pilnas tas kuprinės. Ir nuvažiavom į tą miškelį, buvo pavasaris. Ir va, tiesiog kažkaip va, taip gal, nu, ragavom ir tiesiog ir prisiragavom. Bet jeigu man apie save daugiau kalbant, tai, nu, savo pamenu, aš labai vaizdžiai atsimenu va, tą viską. Tie griuvinėjimai visokie, ten tų medžių laužimai jau po to, kai jau tas vadinama stadija atėjo. Bet man patiko. Nebuvo man, buvo bloga, atsimenu, kaip ir pirmą kartą apsinuodijus to alkoholiu. Ir vėmiau. Bet manęs tai nesustabdė niekada, nes aš jau vos ne kaip ir laudavau, tai kada čia vėl kažkur važiuosim, kaip čia su klasiokis, ir panelės jau klasiokis, nu jau 13-14 metų jau žinai prasideda tas visas. Ir tęsiasi, na aišku, neištisai čia, ne dabar jau, kai suaugau, kad jau čia geriu dažnai. Bet laukdavau tų pasibuvimų, tų kažkokių ar išvykų, ar šiaip kažkieno ar gimtadienį ar panašiai. Manęs nestabdė tas pirmas apsivėmimas ir aš niekados nebijojau, man patiko. Iki gal kokių 19 metų panašiai, tai nebuvo kažkoks sistemingas gėrimas, tai tiesiog, nu, proga pasitaikydavo. Aš nuo 10 metų, kai tėvas iš kalėjimo grįžo, jis mane nusivedė į sporto salę. Man labai patiko, aš iki pat 20 netgi. Nu, paskutiniai 2 metai buvo tokie nelabai jau, bet iki 18 aš labai intensyviai sportavau. Pas mane penktadienio vakarai dažniausiai būdavo, iki pat 16 tai tikrai pas mane būdavo į sporto salę. Aš su draugais išėdavau penktadienio vakarais labai retai. Bet būdavo kartais, tai aišku, visur ten alkoholis ir taip toliau. Po to jau nuo 18 iki 20 aš jau pradėjau pradinėti treniruotės. Ir jau daug dažniau pradėdavau vaikščioti su draugais, su draugiam daugiau laiko praleisti, ten vakarėlį ir visa kita. Aplamai pas manęs tėvo buvo tokie santykiai, jisai va kai grįžo, tai 5 metus negėrė.
paskui tik pradėjo, bet pas mus santykiai su juo buvo tokie, mes buvom daugiau draugai, negu kaip tėvas su sūnum. Iš tikrųjų, man buvo netgi per daug laisvės duota, tikrai va, tą galiu pripažinti. Nes aš jau nuo 15 metų prie tėvo rūkydavo, man nieko nesakydavo, man kažkaip nedraudė. Ten keletą kartų girtas buvo parėjęs paauglystėje, nu, tai pasakydavo, aišku, nu ką tu čia žinai, tipo, eik miegot, kol mama iš darbo netėjo, kad nesuprastų. Pas mus kitokie biški santykiai buvo. Ir taip po biški visai nepastebimai, aš tikrai nekreipiau tai dėmesio, nu, baliavom, dievė, nu, paauglystė, jaunystė, nu, ką aš, darbo jokio nereikia, esi dar mokaisi tėvų išlaikomas, ta prasme, jokių rūpesčių. Vienintelis dalykas nueiti arba į treniruotę, arba į mokyklą, viskas, visos mano pareigos. Valgyt padaryta, viskas po nosim pakišta, kažkur varai pinigų duoda ir, nu, ta prasme, laisvas gyvenimas. Taip vat ir eidavo tie barai, vakarėliai, ten, jeigu žiema, tai gal kažkur pas kažką į svečius eini. Ir paskui, man va 19, kai buvo, aš tėvą palaidojau. Ir tada jau biški po biški, jau pirmas užgėrimas buvo, man buvo 20 metų. Tai aš tada pirmą kartą gyvenime pažiūrėjau, kas tai yra daugiadienės. Tai aš 2 savaites pyliau, stipriai pyliau. Ir po to, nu, dėl mamos gal daugiau, aš atsiguliau į detoksą pirmą. Išbuvau 2 savaites tada, kaip turi būti. Išėjau ir aš pačią pirmą dieną prisigėriau išėjęs. Mane ryte išrašė, aš vakare su draugu važiavau žvejybą. Taip ir baigėsi mano visą gydymo programą pirmoji. O po to sakau, nu, aš gal iki kokių 20, sakykim, 5 dar taip nesureikšminau. Nu, tai buvau, aš tam detoksė, ten ir Naujos Vilnios ligoninė buvęs. Bet aš kažkaip, nu, man tai neatrodė baisu. Nu, jo, užgėriau, nu, tipo vyras, nu, tai būna. Bet va, jau kažkur nuo 25 aš jau pradėjau sistemingai vartoti jau daugmaž periodiškai. Jau man prasidėjo daugmaž kalendoriniai užgėrimai, tai iki 2-3 mėnesių blaivybės, dažniausiai tai iki 2, ir 2 savaites vartojimo, non-stop. Ta prasme, nesvarbu darbas, nesvarbu jokie ten santykiai, nesvarbu iš vis niekas. Prasidėjo jau tiesiog sistemingas tas alkoholio vartojimas. Pagėriau 2 savaites, ten išsipaipolio jau porą mėnesių, ten vėl tvarkai įsidirbi, ten kažką darai, į užsienį daug važinėdavau. Išvažiuoju į užsienį porą mėnesių, kol viskas gerai sekasi, dirbu, uždirbu, pasitaupau, viskas liuks. Darbe sekdavosi gerai, tik paragavau skarbonkę alaus, nu maksim, tai kokia ten dieve, ten užtekdavo kitą kartą ir ten, žiūrėkit, delaito išgerti, nu nebūtinai, jeigu apie užsienį kalbam. Tai viskas, paragavau ir baigėsi, ir darbai, nesvarbu, Lietuvoje, užsienį, jokio skirtumo. Tai buvo principė iki pat dabar, iki kol aš į bendruomenę netėjau. Buvau detoks ir antrą kartą, buvau ir Minnesotoj, pernai. Minnesotoj išbuvau 2 savaites, nes kai 2 savaitės praėjo, kaip tik buvo su 2 mėnesiai mano blaivybės. Ir man kažkas mėginysė susisuko, nu, ir tik išėjau, atsimenu, sutašę ir į teniausią parduotuvę nuėjau, nusipirkau fleškutę 200 gramų. Iš karto prie stotelės aš ją susiverčiau ir visos mano Minnesotoj žinios baigėsi. Gruodžio mėnesį išvažiavau į Švediją, tai tada vat, prabuvau Švedijoje 2 mėnesius, iš važiavimo mėnesį negėriau. Tai iš viso jau buvo 3 mėnesiai blaivybės ir su direktoriumi jisai iš savo atostogų progų išvažiavimo nupirko butelį. Man buvo labai gėda prisipažinti, kad man negalima, aš ir neprisipažinau. Nu, galvoju, kad 3 mėnesių paragausiu, gal nieko. Gal nes kaime buvo fermoje dirbau, buvo kaimas, galvoju, vis tiek niekur negausiu. Bet pasirodė, kad viskas įmanoma, kai nori. Tada pas vieną kolegą ryte atsikėriau, buvo žiauriai blogai, pasiėmė darbo 2 skarbonkės alaus. Man jo, aišku, neužteko. Tada darbe, ten buvo, dirbau paršelių fermoje. Mes turėjom, aš buvau atsakingas už mažų paršiukų priežiūrą, ten kastravimas, vakcinavimas. Mes tiem darbam naudojom spiritą 80 laipsnių. Ir aš to spiritu pasipachmėlinau. Tai pasipachmėlinau, kad per pietus aš vos 4 dašliaužiau iki mašinos, iki namų buvo kilometras, davažiavau iki namų, susirinkau daiktus ir išėjau per durį su kuprinė. Nes supratau, kad prisidirbau, kad dabar lėksiu lauk, bet aš buvau plyšęs praktiškai, nelabai supratau, ką dariau. Išėjau, 2 paras tiksliau, kažkur tai blūdinau, aš po šiai dienai neatsimenu, kur aš buvau, bet mane surado po 2 parų, įsodinau į keltą, grįžau į Lietuvą. Iš viso mano vartojimas tapo nebevaldomas.
nes mano blaivybės periodas tapo trumpesnis už patį užgėrimą, tai aš blaivas prabūdavau 10 dienų savaitę ir viskas ir tokiu būdu. Aš paskui kažkaip iš labai išsigandau tų pertraukų, nes pamačiau, kad taip vat staigiai prasidėjo, taip nu, visiškai jau vos nebe pertraukų pradėjau pilt, žiauriai persigandau ir vat atvejau čionai susiradau bendruomenę. Tai dabar aš negalėjau daryti nieko. Ta prasme, nuo manęs tai jau kažkokiu tai būdu nuo manęs tai nebepriklausė. Man suskamba telefonas, kažkas tai pasako, ei, norėjau, ai, susitinkam, alus atsigersim. Aš be jokių minčių, jo, davai, varom. Ta prasme, nu, aš nors ir gaunasi, kad, kaip sakyt, ten savaitę, tarkim, blaivas, ane, nu, vat aš dabar sėdžiu blaivas, ane, va, kaip dabar, va, tuo momentu irgi. Ir man atminties nėra atsisakyti. Man tiesiog pasiūlė ir aš, jo, varom, viskas. Ta prasme, jokios kontrolės absoliučiai, nors galva tai blaivi atrodo. Ir galiugi pasakyti, ne, neįsiu, nenoriu, nes senai čia tik atsipeikia, jau tai reikia laiko dabar. Nieko, visiškai. Tai va, ta baimė paėmė, kad, nu, negerai. Aš savo tą spiritą va šitoj firmai, nu, kiek čia laiko praėjo 4 mėnesiai. Aš pirmą kartą gyvenime spiritą ragavau. Per 30 metus nebuvau ragavęs. O čia va, užėjo, nes daugiau nėra iš kur gaut kaime, ferma, kaimas, aplinkui nieko, vienkimis. Nu, tai va, kai labai nori, tai pasirodo, gali kažką pirmą kartą gyvenime paragauti. Aš žinojau, kokia čia yra programa, aš žinojau, kiek laiko čia trunka, nes aš prieš ateidamas čia aš domėjausi, kai googlinausi, ieškojau, skaičiau apie šitą reabilitaciją. Ir aš kai jiems paskambinau, jie man tą patį pasakė, man dabar tas laikas nesvarbu. Buvo, aš iš tą reabilitaciją skambinau dar prieš pernai Minnesota. Tai jie man vat irgi pasakė, kad irgi čia vat tiek laiko. Ir pasakė, kad aš labai bijojau to laiko, nes man atrodo, nu, blemba, 7 mėnesiai minimum, tai čia jo jezu, čia kiek laiko nedirbsiu, čia, ta prasme, be pinigų ir taip toliau. Ir aš atsidžiaugiau, kad jie mane čia nepriėmė, tada nesužinau, kad Minnesota tik tai mėnesis. Bet dabar, vat, kai aš čia skambinu, aš žinojau, kur aš skambinu, žinojau, kuriam laikui, nes man tiesiog vienodai tas laikas tavo yra. Aš, grubiai sakant, 32 metus vėliai paraidau vėjais, tai man 7 mėnesiai dabar kaip plašas jūra atrodo. Aš tiesiog žinau, kad aš per tuos 7 mėnesius, jeigu dabar čia nebūčiau atėjęs, tai aš nežinau, kam būtų galėjo pasibaigti. Kiek kartų aš būčiau ar užgėręs, ar aš aplamai būčiau sustojęs, ar aš būčiau gyvas likęs, nu, aš nežinau. Tai man dabar tas laikas nebegazino. Vienintelis, kas man yra svarbu, tai pagaliau kažkaip tai pabaigti. Ta prasme, tuos gėrimus visus, kad aš gyvenčiau pagaliau blaivį. Ir ilgiau negu 2 mėnesius. Tai manęs laikas negazdina. Tiesiog atėjo tas kažkoks supratimas, kad nebėra kur bėgti ir ko bijoti, nes visi tie bėgimai, bijojimai, aš va tada, kai nepriėmė manęs čia ir galvojau, kaip gerai nereikės 7 mėnesius čia, tip, ale vėjais paleisti. Tai aš labai suklydau ir aš juos paleidau vėjais. Tą laiką, kur galvojau, dirbsiu ir bus gerai, nu taip, dirbau. Bet aš išleisdavau daugiau negu aš uždirbdavau, pragerdavau. Tai ne tik pinigus pragerdavau, tai buvo ir santykiai, pasitikėjimas, gal sveikata, nu viskas absoliučiai. Tokių dalykų kaip žmoniškas vertybės pas mane plamai nebuvo, neegzistavo man toks žodis kaip sąžinė, gėda. Paskui taip, kai išsipaipaliau, bet tuo metu, kai geri, nieko visiškai absoliučiai. Vienintelė, užmėgi su viena mintim ir atsikeli su viena mintim gerti. Smigai, girdas atsikėlė, tau blogai, pas tave tik tai galvoji, iš kur dar gauti. Eini skolinėsi, ten dar kažką darai, ten telefonai lombardą neši. Nu, ta prasme, darai bet ką, kad tik tai galėtum dar įkalti. Aš kai čia atėjau, man 2 savaitės nebuvo galima savo telefonu naudotis. Ir aš kai po 2 savaičių gavau, aš paėmiau telefonų knygą ir rankas, aš pamačiau, kad aš neturiu kam skambinti. Pas mane aplinkui nieko nėra. Draugų, kurie kažkada buvo normalesni, tai nei vieno nėra. Kas buvo, kas neturi priklausomybės, neturėjo ir neturi, tai susikūrė šeimas, išvažiavo į užsienį, kažkas tai karjerą keliasi. Visi kas savo. Ta prasme, ne tai, kad aš nuo jų manęs atsiribuoju, nes nu, aš jiems tiesiog tapau, nu nereikalingi, našta, supranti, nes jie man buvo reikalingi tik tai tam, kad jie man pinigų paskolintų. Kad ten man išgėrusim, kaip ir daugeliu, atsiranda tada reikalų milijonas, tada skambini nuvežk, parvežk, ten dar kažką tai tokio. Ir pasidarė, kai kam gėda su manimi bendrauti, nes aš vidury buvo tos dienos, eidavau tokioje stadijoje sieną varmstydamas, tai kas iš normalesnių, tai mačiau ne vieną kartą, kaip jau dėmesį, kad eina ir kitą kelią pusę pereina, nes jau sveikinti dieną nebenori, jau jiems gėda pasidarė, kad pas juos toks draugas yra. Ten kas liečia artimuosius, tai
nežinau, man sakau, kai sakau, nieko švento nebuvo, tai ir mamai kiek esu primelavęs, ir broliui, ir močiutei. Melavau visiems iš eilės, manipuliavau, bet kokiom situacijom sukurdavau aš jų, bet kokių, ta prasme, visiškai, kad ar gaut, ar paskolint, ar nu, kažką tai padaryt. Kad tik tai, va, turėčiau kišenėje, va, kažkokią tai kapeikę, va, kad nusipirkt galėčiau. Tai jau vis tiek, žinai, aš galvodavau girtas, kad aš pats protingiausias, čia sukūriau gražią istoriją, gražią pasaką, čia aš toks protingas, nieks niekada nesupras, neišriš ir su tą paslaptimą aš nekapus nuėsiu, man jo labai greit suprasdavo, pats prisibuodavo, nes čia tokioj stadijoje ateini, primeluoju už 5 minučių, pamirštų, ką aš pasakoju, po to pats išsiduodu, nu, žodžiu, ir jo, taip pyko visi, mama kiek kartų įras, ne tai, kad sakius, ne manęs į namus neįleidus yra. Man sakė, tu girtas man nesirodė, būsi blaivas, prašom, bet ir prišnekėjęs, ir žaidęs, esu, žinai, pykčio, prišnekė to, ko tikrai net negalvoju ir nenori, bet prišnekė. Man buvo ilgą laiką labai, aš visą laiką galvojau, aš čia toks stiprus žmogus, aš čia vyras, kaip aš čia pasakysiu, kad man skauda, aš visą laiką bėgau, aš visą laiką kažko tai bijojau. Problemų, kad nežinau, kaip įspręsti. Ten, nežinau, santykiai kažkokie nutrūko. Tai ne, kad juos eit pataisyti arba įsiaiškinti, gal aš kažką blogai padariau. Ne, baigtų. Taigi lengviau į butelį iš karto pasiimti. Man gi skauda šiandien. Man negerai kažkas, man darbe kažkas nepasisekė, aš pastabą gavau. Sakau, aš bėgimas nuo kažko tai ir tas bėgimas galiausiai tapo tiesiog priežastim. Tu susirandi priežasčių elementariausių, dėl ko gerti. Niekados nespręsdavau problemų, dėl kad aš jas numesdavau ant kažko tai. Ai, ten kažkas sutvarkys. Ten su pinigais problemas, ai, tuoj paskambinsiu, pasiskolinsiu, žinai. Šeima subirėjo dėl alkoholio, tai pas mane nebuvo minties, kad blemba, gal man čia reikia rimtesnės pagalbos, negu ten norės Vilniaus ligoninį prasilašinti ir maždaug viskas baigėsi. Man nebuvo minties, man buvo viskas, man skauda, išsiskyrėm, viso, aš skandinu savo skausmą, aš nieko nesprendžiu, aš tik sėdžiu ir savęs gailiu. Nėra minties, kad pabandyt susitaikyt, pabandyt pasikeist, pabandyt ieškoti rimtesnės pagalbos. Kažką tai daryti, nežinau, į bažnyčią man galų gale. Nieko. Butelis, viskas, yra vienintelis gyvenimo sprendimas. Ir tai buvo labai paranku visą gyvenimą. Slėptis už kažko tai. Už priežasčių, už pasakymų, už žmonių, už oro sąlygų. Ir teisinį, tik tai teisinį savę. Koks tu vargšas, koks tu nuskriaustas, kaip tavęs nieks nemylė, už ką mane mylėti. Aš tai, kad aš ištisai prasmylęs alkoholiu. Aš tą žmoną, aš ir porą metų paskirybų, aš ją kaltinau viskom, kam galėjau. Aš ir tokią neapykantą jaučiau. Tik man paskui dašilo. Kokia normali moteris gali norėti negu su vyru, kuris pastoviai blemba alkoholiu, prasmirdęs, pradvokęs, namuose, parom nėra. Velniai žino, kur aš trankausi ir ką aš darau. Kokia moteris gali apsikęsti. Bet buvo kalta jinai visą laiką. Visus porą metų paskirybų, kai gyvenom kartu, jinai buvo kalta, kad aš geriau. Žodį pasakė ne tą, suburbuliavo, priekaištą pareiškė. Viskas einu geriau, nes. Čia tokiam ponui, kaip aš, matai, kažkas pretenziją pareiškia. Nu, kaip čia taip gali būti? Ašgi dievas esu dabar. Taip ir buvo. Bėgi, slėpiesi, meluoji, teisini save. Labai paprasta ir labai patogu. Mama dabar yra vienintelis žmogus, kuris mane palaiko, su kuo aš bendrauju. Ta prasme, jinai besąlygiškai mane palaiko, nes jinai mato, kad aš čia, kad aš tengiuosi, kad aš kabinuosi. Jinai padeda, jeigu reikia, viskuo. Bet yra man pačiam buvę tokių situacijų, kai aš irgi va ten ar Minnesota, ar detoksas, ar ten ta nauja Vilnia buvę tikrai daug kartų, kai buvau man tiek susipykęs, kad man niekas net nežinojo nei kur aš, nes niekas net nesidomėjo kur aš. Nu manis nėra, dingau kažkur tai. Nei skambučio, nei, o jeigu žinojo, kad kur aš esu, tai nei atvažiuos, nei paskambins nieko. Ir ta vienatvė, žinok, man yra daug kartų buvę, kad iš tos ligonės, tarkim, kaip nuo Vilniuje išeinė, ne, ir ten už poros dienų prisilaki vien tik dėl to, kad blemba, atrodo, aš čia stengiuosi, čia noriu, o visi kaip pyko, tai pyksta, žinai, ta prasme, vis tiek niekas nereaguoja, niekam tu nebereikalingas ir galvoja, kam aš tai tada darau. Tiesiog tu esi toks vienišas, žinai, ir tu tiesiog nebematai tikslo kažkame, tai bandyti stengtis. O kai va dabar va, su mama pas mane, ačiū Dievui, geri tie santykiai, tai aš jaučiu kažkokį, tai tas palaikymas jėgų duoda. Tu kai matai tą nuoširdumą, kiek tavim pasitikė, kiek į tave deda vilčių, nu, tu tą stiprybę ateina, tu nenori nuvilt žmogaus ir vėl, supranti. Tu tas palaikymas yra labai svarbus kiekvienam iš tikrųjų, bet to tai, nu, pačiam teko pat ir labai sunku yra, ir atkričiai dažniausiai būdavo dėl to pačio, kad, nu, tu prarandi viltį, tu lyg tai nori, bet jau niekam to nebereikia.
Man buvo ir gėda, ir nedrasu, ir nesmagu. Aš galvojau, kad jau mano problemos, jau mano poelgiai, tai patys. Niekas nenuteis, kad ir ką tu be pasakysi, niekas neapspjaus, neiškeiks, neišjuoks. A čia yra gerai, čia yra saugi aplinka, čia tokie patys kaip aš. Ir mes visi vieni kitus suprantam, palaikom. Mes ir paverkiam vieni prie kitų, jeigu kažkokia jautresnė tema užkabinė. Tai tas nebūt vienam ir aš nežinau, va, aš bandžiau kiek kartų irgi sakau, kad ir be ligoninių pas vienas išsipaipalio, ta prasme, kažką savo jėgom daryti, nevelnio neišeina. Vienas žmogui, kitu esi va, jau tikrai pasiekęs ten kažkokį savo dugną, ir ta prasme, tai yra ta riba, kai tu vienas nebegali. Tu gal ir nori, bet tu negali, nes tu nežinai nei kaip, nei pas ką, nei kur, nei tu nieko nežinai. Taip, viduj gal to noro ir yra, bet tai tik tie, ką tu turi, tai noras. Tas kelias, aš nežinau, ar aš jį atradau, aš labai noriu tai tuom tikėti, aš labai noriu būti tam teisingam keliu. Aš tiesiog labai tikiu tuom, ką aš darau. Aš tikiu, kad aš esu ten, kur aš dabar turiu būti. Ir kad mano pasirinkimas yra teisingas. Tiesiog kito kelio ir nėra. Tai mano yra, tiesiog šiai dienai yra du variantai. Arba aš esu čia ir darau ir stengiuosi, arba aš vėl einu už vartų ir aš jau nebežinau nieko. Tai jeigu tas kelias yra toks, tai jis yra labai, tik tai dviejų atšakų, bent jau mano atveju. Tai, bet jo, aš manau, kad aš jį radau. Bent jau šią dieną aš manau, kad aš jį radau ir jis manęs, aišku, laukia dar labai ilgas, čia tik pradžia, bet aš jau jame esu. Bent vieną koją, bet esu. Viskas yra gan paprasta. Tai yra kaip ir paprastam realiam gyvenime. Tu atsikeli, prausiesi, eini darai mankštą. Nu, aišku, mankštą ne visi darom, mes darom. Yra paskaitos, yra laisvas laikas, yra užsiėmimų laikas, tu skaitai, rašai, analizuoji save. Čia nėra nieko baisaus. Ta prasme, jeigu kažkas tai įsivaizduoja, kad čia yra kaip kariuomeniai, tai ne, aišku, dienotvarkė yra, jos reikia laikytis. Pirmas kelias savaitės aš nieko čia nesupratau, man rodo nesąmonė kažkokia, tikrai nenaudoju. Bet po to jau, kai vat praeina trečia, ketvirta, mėno, antras eina, tu supranti, kad nu, aš pavyzdžiui jaučiuosi gerai. Aš žinau, kad aš darau teisingai, aš klausausi, aš girdžiu, aš nesuprantu, klausiu. Ir aš jaučiu tą naudą, aš pradedu pat save matyti. Aš pradėjau stebėti, kaip mane liga veikia, blaivybėj būnant, kokios pas mane emocijos, dėl ko jas atsiranda. Tu mokaisi pažinti save, to, ko anksčiau tu niekada nemokėjai, net nežinai, kad taip gali būti. Ir ta dienotvarkė, jinai, viskas, ką mes darom, tai yra naudinga. Aš į programą žiūrėdavau taip gan skeptiškai ir iš savo pozicijos. Ai, tas man nepatinka, ai, to aš nenoriu. Ai, čia gal apsimėsiu, kad klausau, bet iš tikrųjų skėdau dėbėsysiu ten. Tas negerai, anas negerai. Aš dabar čia atėjęs, aš pasakiau pats savo, kad dabar aš darysiu viską, ko aš anksčiau nedariau ir kas man nepatiko. Ir čianai nėra kažkokia religinė sekta, kad mūsų verčia melstis 10 kart per dieną. Pabūt maldoj 10-15 minučių, ne ten ryte, sakykime, ir vakare taip pat. Čia nėra kažkoks tai įtikinėjimas, kad čia va, viršui sėdi kažkoks dėdė ir tu čia dabar jam melskis ir tikėkis, kad jis tau nusileis ant žemės. Ne, ta aukštesnioji jėga yra tikėjimas aplamai tuom, ką tu darai. Tai tas tikėjimo supratimas, tai sakau, nu, neperšama tau, mylėkit Jėzų Kristų, garbinkit viešpatį, nes ir turėkit kažkokį tai jo vaizdą nusipiešę, ne, ten kažkoks tai vyrukas su barzda. Tai tiesiog yra tikėjimas kažkuom, tai kažko, kas tave veda į priekį, kodėl tu turi tos, iš kur ta jėga pas tave plamai atėjo čia būti. Nes aš anksčiau mėgau po balkoną apsimyžęs kažkada, taip yra buvę, kai prisilokiau, ir man nieko nereikėjo. Bet iš kažkur tai man atėjo ta jėga nenusižudyti, neatsidurt toliau prie konteinerio ir būti, keltis ir daryti. Tai va ta jėga, kai iš kažkur tai jinai yra pa žmogu, ne. Bet net jeigu žmogus ir netikintis, ir jeigu jisai galvoja, kad aš neįsiu į bendruomenę, nes aš dievų netikiu, pas mus į bendruomenę yra žmonių, kurie netikia. Bet ateini tą maldą, pabūni, tu nusiramini. Ir visa ta dienotvarkė jinai yra įdomi, naudinga ir padeda tikrai. Prigėręs kažkada, tai esu ne kartą pagalvojęs, kad koks mano gyvenimas blogas, koks aš čia nelaimingas, čia nuo manęs visi nusisuko, būtų geriau numirti ir pasibaigtų bėdos. Bet tai, nu, pagalvoji ir baigėsi. Man asmeniškai nedaėjo iki to. Aš visą laiką kažkaip bandydavau dar savyje rasti jėgų ir pagalvoti, dėl ko aš dar noriu gyventi. Nes
prieš kiekvieną bandymą, nesvarbu, ten jau labai aš nuoširdžiai norėjau stengtis ar nelabai, aš visą laiką kažkaip man ateidavo iš kažkur tai tas su kažkokia mintis ar suvokimas ar kažkoks jausmas, nežinau kaip įvardinti konkrečiai. Nu reikia dar bandyti. Nu reikia bandyti ir viskas. Nu yra dar dėl ko gyventi. Aš esu praradęs šeimą, aš dukros savo, jei dabar vat, bus neužilgo 6 metai, aš jos nemačiau virš 4 metų. Aš ją gatvėje sutikęs jos net nepažinčiau. Bet aš ją kaip dabar akysę matau tą mažytę, kaip aš ją atsimenu. Aš buvau labai prastas tėvas. Aš nemokėjau būti tėvu, aš nežinau plamai, ką tai reiškia. Mano gyvenime buvo pirmoje vietoje butelis, tai buvo mano mylimiausias vaikas, draugas, ten vadin kaip nori. Bet aš turiu dėl ko gyventi, aš turiu du sūnėnus labai gražius. Aš turiu brolį, mamą, močiutę, kurie mane myli. Tai pyksta, be abejo pyksta. Bet aš žinau, kad jie mane myli ir aš juos myliu. Dėl to aš turiu dėl ko gyventi. Aš negaliu vis savo leisti pasielgti egoistiškai, kad man vienam sunku, aš dabar savo ten, nežinau, nainu pasikariu ir viskas. Tai aš paliksiu kiek skaudančių žmonių. Toliau aš tikiu, kad aš jaučiu, kad aš turiu jėgų dar atsikelti. Man svarbiausia, kaip į mane pažiūrės mano vaikas. Ar aš tai savo buvusiai patiksiu ar nepatiksiu, ar norėsiu ar nenorėsiu, yra jos pasirinkimas. Jis saugia žmogus, jis priims sprendimą pati. Man svarbu, kaip mano vaikas. Aš sugebėjau prarasti labai lengvai. Man sugebėti atstatyti reikės turbūt be proto daug jėgų, drąsos ir pasiryžimo. Bet man svarbiausia tikinai. Aš jos nemačiau, sakau, 4 metus ir ten netgi su biškiu. Bet aš ją kaip dabar matau akyse. Aš galiu pasakyti, ko aš kiekvieną vakarą prašau Dievo. Tai yra gan paprasti dalykai, aš jo prašau keletos dalykų, tai yra, kad jis man duotų stiprybės, sveikatos ir išminties eiti į priekį ir priimti tinkamus sprendimus. Ir kad kai man bus sunku, kad jis tiesiog būtų šalia. Tai reiškia, kad aš propaguoju tikėjimą ir dabar merskimės viešpačiu, nes tik jis mus išgelbės. Galbūt, bet aš tiesiog prašau paprastų dalykų, kad o bus sunku tikrai. Ir aš savo klausiu, ko aš linkiu savo, tai va to ir linkiu, kad aš turėčiau ir toliau tos stiprybės eiti pirmin. Ir nepasiduot, kai bus sunku. Bus taip, aš žinau, kad bus sunku, man ir dabar būna sunku. Būna užeina nuotaikų kaitos, būna išgirsti kažkieno tai pasakojimą, ypatingai jeigu tai liečia šeimą, vaikus. Aš automatiškai tai atreaguoju, man pradeda viduje kažkas atsiminimai, kažkokie skausmai iškyla seni, nuoskaudos ir ilgesys, liūdesys ir taip toliau. Būna ir dabar sunku, bet tu žinai, ką tu turi daryti. Ir tu žinai, kad tau skauda dėl to, kad tu anksčiau to nedarėjai. Ir dabar tu turi daryti tai, kad tai nepasikartotų. Priklausomybės ligos gali visiškai sužlugdyti žmogaus gyvenimą. Todėl svarbu laiku kreiptis į specialistus ir nedelsiant ieškoti pagalbos. Jos sukelia tiesioginę grėsmę ne tik alkoholį ar narkotinės medžiagas vartojančiam asmeniui, bet ir daugeliui kitų jį supančių žmonių bei veikia sveikatingumą plačiąją prasme. Dėkojame visiems klausiusiems ir tikimės jūsų dėmesio sulaukti kitame šių tinklalaidžių ciklo epizode. Likite sveiki! Ši tinklalaidė parengta bendradarbiaujant su Vilniaus arkivyskupijos Karito priklausomųjų asmenų bendruomene Aš esu ir Vilniaus miesto savivaldybės administracijos sveikatos apsaugos skyriumi.